Karantinas buvo atšauktas ir koronavirusas šiek tiek aprimo, todėl nusprendėme šiais metais visgi pakeliauti po saugias Pabaltijos šalis. Liepos 7 dieną anksti ryte išjudėjome į Estiją, o pirmasis mūsų aplankytas miestas buvo kurortas Pärnu. Parodyk, kur esam. Pirštu parodyk. Pärnu yra pagrindinis Estijos Baltijos jūros pakrantės kurortas, turintis daug viešbučių, restoranų. Mieste yra ilgas smėlėtas pliažas, o nuo 1996 miestas vadinamas Estijos vasaros sostinė. Šiuo metu mieste veikia daug spa ir reabilitacijos centrų, viešbučių, konferencijos salių, golfo ir teniso aikštynų. Didžioji dalis turistų yra iš Suomijos, Švedijos ir Rusijos. Tarp turistų lankomų objektų yra Elžbietos ir Kotrynos bažnyčios, Raudonasis bokštas, Amende vila ir Talino vartai. Na, o Pärnu apsistojome ir mes. Apsistojome viešbutyje pavadinimu Vila Eden. 2 dviviečiai kambariai mums kainavo 81 eurą, plus pusryčiai kiekvienam žmogui po 5 eurus. Esam Estijoje, Pärnu mieste. Apėjom visą Pärnu miestą ir rytoj ryte atsikeliam, užsisakėm pusryčius. Matote mus, esame gražiame viešbutyje Pärnu mieste. Rytoj, iškart po pusryčių, pajudame iš Pärnu link Talino. Pakeliui į Taliną užsukome pasižiūrėti estiškos gamtos. Estijos gamta mažai kuo skiriasi nuo Lietuvos, tačiau ir čia yra keletas įdomių objektų. Vienas iš jų tai turi salų skardis, virš Suomijos įlankos išsikišęs apie 30 metrų. Kas čia
parlamento rūmai. Pirmasis objektas, kurį aplankėme Taline, buvo Tompėjos pilis. Tai vienas didžiausių ir seniausių architektūrinių statinių Estijoje. Dar 9–11 amžiuje šioje vietoje stovėjo medinė pilis, o 13–14 ant Tompėjos kalvos 50 metrų virš jūros lygio buvo pastatyta mūrinė pilis. Jau keletą šimtmečių pilis yra šalyje valdančios valdžios simbolis, nes joje įsikūręs Estijos parlamentas. 45 metrų aukščio kampinis pilies bokštas vadinamas Aukštuoju Hermanu. Tompėjo kalvoje įrengtos net kelios apžvalgos aikštelės, nuo kurių atsiveria senamiesčio bei Talino uosto panorama. Ar patenkinta kokteiliu? Gal šiek tiek mažokas. Paragaukite paskystą kamantą. Ar alum patenkinti? Nenori jis į citrinos. Taip neprisiviliuosi. Bijau, kad man ranką nukirs. Gerai, šaunuoju. Į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą įtrauktas Talino senamiestis, vienas geriausiai išlikusių viduramžių miestų Europoje, išsaugojęs senąją Hansos laikų dvasią, beveik autentiškas pirklių rezidencijas, akmenimis grįstas siauras gatveles, pasipuošęs viduramžiais statytų bažnyčių smailėmis. Talinas viena seniausių sostinių Šiaurės Europoje. Pirmą kartą Europos žemėlapyje Talinas pažymėtas 1154 metais. 13 amžiuje Talinas tapo svarbiu uostu Skandinavijos Rusijos prekybos kelyje, čia ėmė plūsti kryžiuočiai apkrikštiję šalį. 1285 metais Talinas prisijungė prie Hansos pirklių sąjungos. Viduramžiais Talinas, kuriame gyveno apie 8000 gyventojų, buvo klestintis miestas apsuptas siena su gynybiniais bokštais, iš kurių išlikę 26. Tarp Talino ir Helsinkio 80 km ir laivu Suomiją galima pasiekti per 2 valandas. Bilieto kaina žmogui apie 15 eurų. Todėl nusprendėm pasinaudoti progą ir nuplaukti į Helsinkį. Išvykstame kitą dieną 12 valandą ir grįžtame tos pačios dienos po 9:40. Song for the pro.
XVI amžiuje Helsinkį įkūrė Švedijos karalius Gustavas I, pavadindamas jį Helsingorus. Tačiau Helsinkio plėtra buvo kur kas vangesnė nei tikėjosi Gustavas I ir atsigavo tik XVIII amžiaus viduryje. 1809 metais Suomija buvo okupuota carinės Rusijos ir po kelių metų Helsinkis tapo didžiosios Suomijos kunigaikštystės sostinė Rusijos imperijos sudėtyje, ją perkelus iš tuometinės šalies sostinės Turku. Nors 1917 metais Suomija atgavo savo nepriklausomybę, per Antrąjį pasaulinį karą Helsinkis stipriai nukentėjo nuo tarybinės armijos veiksmų. Šiuo metu Helsinkis yra politinis, edukacijos, kultūrinis ir tyrimų centras, žinomas visame pasaulyje. Ekskursuodami po Helsinkį aplankėme garsiąją Švento Mikalojaus katedrą, kuri puošia kiekvieną Helsinkio atviruką. Taip pat aplankėme monumentą skirtą suomių kompozitoriui Sibelijui. 1967 metais atidengtą monumentą sudaro vienoje pusėje pastatyta kompozitoriaus skulptūra, kitoje vargonus vaizduojantis iš daugiau nei 600 metalinių vamzdelių susidedantis ir 24 tonas sveriantis kūrinys. Šis monumentas yra geriausiai žinomas ir labiausiai lankomas Helsinkio turistinis objektas. Žmonių iš tiesų įprastai čia būna labai daug, tačiau greičiausiai dėl koronos savo apsilankymo metu mes čia buvome vieni. Vėlai naktį grįžome į savo viešbutį. Už 2 naktis 2 numeriams sumokėjome 120 eurų, plus mokama mašinų stovėjimo aikštelė 14 eurų. Sekančią dieną atsikėlę aplankėme Kadriorgo parką ir meno muziejų. Kadriorgo meno muziejus įsikūręs baroko stiliaus rūmuose, pastatytuose Petro Didžiojo XVIII amžiuje. Rūmus supa gražus parkas su išpuoselėtais gėlynais ir romantiškais fontanais. Tai vienas iš labiausiai lankytinų Talino objektų. Čia kaip ir pas mus televizijos bokšte, kai įlėmė čia taip pat. Sekundės metras. 3,5 metras. Jo, taip. 3,5 metras. Užvėliausias. Guli. Guli. Nors tam 170 su biškį. Minutę pasvačiuoju. O, Lepam. 1,74. O, Karol, tau patink tokie. Taip pat aplankėme Talino televizijos bokštą. Talino televizijos bokštas tai 314 metrų aukščio pastatas, kuris yra aukščiausias mieste ir visoje Estijoje. Bokštas iškilo 1980 metais Maskvos olimpinių žaidynių proga. Talino televizijos bokštas yra praktiškai Vilniaus televizijos bokšto dvynys.
Greitaeigis liftas, norinčius pasižvalgyti, iš viršaus į apžvalgos aikštelę pakelia mažiau nei per minutę. Nuo televizijos bokšto apžvalgos aikštelės atsiveria puikus senamiesčio ir uosto vaizdai, o giedrą dieną matosi net Suomijos krantai. Drąsiausi lankytojai nuo šio bokšto netgi šokinėja, žinoma, su parašiutais. Už įėjimą 4 žmonėms sumokėjome 60 eurų. Kita mūsų stotelė pakeliui nuo Talino link Narvos buvo Jagalos krioklys. Jagalos krioklio vanduo krenta nuo 8 metrų aukščio kalkakmenio uolos netoli kelio Talinas Narva. Maždaug 50 metrų pločio krioklys, plačiausias Estijoje, susidarė Jagalos upėje, maždaug 4 km nuo vietos, kur ji įteka į Suomijos įlanką. Rakverės pilis buvo pastatyta 16 amžiuje Livonijos ordinu. Šiuo metu pilyje veikia viduramžiškų patiekalų restoranas, kuriame šiandieną įprastų patiekalų, pavyzdžiui, bulvių ar kavos, neverta tikėtis. Pilyje galima išbandyti istorinius ginklus, susipažinti su viduramžio amatais ir kankinimų kambariu. Deja, bet tuo metu, kai mes atvykome į pilį, įeiti buvo jau per vėlu. Narva miestas šiaurės rytų Estijoje, Rusijos pasienyje, Narvos upės kairiajame krante priešais Rusijos miestą Ivangorodą. Metraščiuose Narvos gyvenvietė pirmą kartą paminėta 1171 metais, o miestą įkūrė danai 13 amžiuje. Antro pasaulinio karo metu Narvos senamiestis buvo beveik visiškai sugriautas. Lankytinos vietos Narvoje, tai Narvos pilis 13-15 amžiaus, šioje pilyje yra įsikūręs Narvos muziejus, miesto įtvirtinimai, Narvos rotušė, miesto parkas šalia Narvos upės. 90% Narvos gyventojų yra rusai. Ko jūs norite, eikit iš čia? Mozė, maistas. Eina iš paskos balandžiai. Iškai vežtos kokios. Eikit iš čia. Ką gavom dovanų? Dėl to, kad mes turistai. Servizą iš kur gavom? Iš restorano. Atsikėlę 5 dieną išėjome aplankyti Narvos pilies. Mūsų viešbutis Narvoje už 2 kambarius vienai nakčiai mums kainavo 93 eurai su pusryčiais. Pasienyje su Rusija įsikūrusioje Narvoje stūkso 13 amžiaus danų įkurta Narvos pilis, vėliau priklausiusi vokiečiams, švedams, rusams ir galiausiai estams. Pilies puošmena 51 metro aukščio didžiojo Hermano bokštas. Pilyje įrengtas muziejus, pasakojantis Narvos miesto istoriją, o taip pat įsikūrusi meno galerija. Na, kad neįsineštumėm gal. Duok aš palaikysiu ir paveiksluok. Ir ženklo. Jau būtum sudaužęs. Būtum sumokėti. Skani gera. Labai skani. Kiek kainavo? 4 eurai arba 1 Pinigiukas. Dar 3 turim.
Netoli Estijos studentų sostinės Tartu esančią Alatskivio pilį 1885 metais pasistatė baronas Arvid von Nolskin. Pilies architektūros idėją persivežęs iš Škotijos. Baltutėlė pilaitė laikoma vienu gražiausių neogotikinių pastatų Baltijos šalyse. Antrajame aukšte įrengtas vieno žymiausių Estijos kompozitorių Eduardo Tubino muziejus. Pasiimsim, sako. Vaizmiu. Bet ten sellaisia teräksiä. Jas. Nu, dabar prašoma paduoti. Man nufilmavai aš pažiūrėsiu dabar. Nes tai tokia Pažiūrėsiu. porkė. Porkė. Sako, pasiimsim. Tiek mėsos bus. Oi. Žiūrėk, čia gali arfą grot. Įkišk ranką, pamatysi. Aš iš tikrųjų toks pakryptas. Nu, pakrypęs turbūt, žinok. Taip ir gaunas. Bet satrukė yra. A tu ugnies bijai? Gal savo fobiją surasi? Sudaba. Pažiūrėk žemyn. Čia su veidrodžiais jau čia padaryta. Išdrįsi? Taip. Nes žinai, kad saugu iš tikrųjų. Bet žinai, atsivens padaryti tokį skurą. Na, o aš šitas fobijas išvadu. Nu, varom. Opa, žiūrėjom. Filmuoju. Važiuok, mink. Va. AHA mokslo centras, kurį aplankėme, tai vieta, kurioje fizikos, chemijos ir kiti gamtos mokslai pristatomi patraukliai ir įdomiai. Mokslo centras AHA duris atvėrė 2011 metais. Oi. Man atrodo, supratau, prie zigzago eina viskas. Ne. Čia šiaip turėtų vėjas eina iš paskui, nes Jau dabar blogai. Ai, gerai. Gerai. Tartu – antrasis pagal dydį Estijos miestas. Tai senas universitetinis miestas, visuomet pilnas jaunimo ir veiksmo. Tarbalų gyvenvietė minima dar 5 amžiaus rankraščiuose. 1030 metais rusai čia įkūrė Jurjevo tvirtovę. Šie metai ir laikomi Tartu įkūrimo data. Rotušės aikštė yra istorinis Tartu centras. Aikštės centre išvysite besibūriuojančių studentų fontaną, tapusi vienu iš miesto simbolių. Išlikę ir katedros griuvėsiai. Katedra kadaise didingai stovėjo ant Tomemagi kalvos kartu su tvirtove. Katedra ir tvirtovė buvo sugriautos Livonijos karo metu 16 amžiuje.
Užkastės dvaras iškilo XIX amžiaus pabaigoje. Anglų neogotikos stiliaus raudonų plytų dvaro rūmus supa parkas. Įdomu tai, jog visi dvaro rūmų langai yra skirtingi, be to pilis buvo statoma pagal karališkosios Vindzoro pilies Anglijoje modelį. Apie 1214 metus Kalavijuočių ordino pastatyta akmeninė tvirtovė tapo svarbiu kariniu strateginiu to meto objektu. Tai lėmė patogi geografinė padėtis siekiant užkariauti dabartinės Latvijos šiaurinės žemes bei Estiją. 18 amžiaus pradžioje Cėsių pilis prarado savo strateginę karinę reikšmę ir ilgainiui buvo apleista. Šiandien viduramžių pilies koridorius ir siaurutėles spiralinės laiptinės pakopas mina turistai. Cėsių pilis mena ir liūdnus istorinius įvykius. Livonijos karo metu, vienos priešo apgulties metu, apie 300 iš aplinkinių gyvenviečių subėgusių slėptis gyventojų nutarė geriau žūti, nei pasiduoti žiaurumu garsėjusiam Ivanui Ruščiajam. Užsidarę į vieną iš pilies bokštų, jie padegė paraką ir susisprogdino. Tiesa, ne visi gyventojai ryžosi tokiai mirčiai. Manoma, jog kai kurie jų bandė slėptis tvirtovės rūsiuose. Vienos moters skeletas buvo aptiktas ne taip seniai atliekant archeologinius kasinėjimus. Atlikus mokslinius tyrimus buvo nustatytas jos spėjamas amžius ir atkurtas portretas, kuris dabar eksponuojamas greta esančioje Naujojoje pilyje, kurioje įsikūręs Cėsių istorijos muziejus. Pietinėme bokšte drąsiausi pilies lankytojai metalinėmis kopėčiomis gali nusileisti į buvusį pilies kalėjimą. Tiesa, ordino klestėjimo laikais prasikaltusieji tokia prabanga nesinaudojo. Į belangį ir drėgną rūsį jie buvo tiesiog įmetami. Pasakojama, kad iš šio kalėjimo pasprukti sugebėjęs tik vienas žmogus. Istorija nutyli, kaip jam tai pavyko. Mano gulis pomidoriukas. Nieks nebėg. Nebėg, bet ir skistis. Va. Lietuvos Respublika. Apskritis Joniškio rajonas. Viskas. Mes Lietuvoje.